Laidas Sveikas žmogus pristato unikali namų valymo sistema Lura. Mūsų patalynėje gali knibždėti milijonai erkučių. Kaip gelbėtis? Ką daryti, jei šiomis savaitėmis vaikams neįsiūlote nei citrinų, nei česnako? Ką dėsime ant švenčių stalo? Pagalbos ranką tiesia dzūkų šeimininkės. Tai vaikeliai, va kibanor ant cukro po lašuko. O kas čia yra? Nu taigi, nu paršokų.